į, na, tokio, sakyčiau, bendro projekto, turbūt bendros parodos, kuri yra parengta drauge Anykščių rajono savivaldybės Liudvikos ir Stanislovo Didžiulių viešosios bibliotekos ir Vilniaus universiteto bibliotekos, ir tas projektas, ta paroda vadinasi knygos anatomija. Iš tiesų, na, kadangi dauguma čia mūsų esam bibliotekininkai, yra tiesiog knygos skaitytojų, tai turbūt, na, dauguma skaitytojų ir visi turbūt bibliotekininkai sutinka, kad ir žino, kad knyga yra gyvas organizmas, mes tuo net neabejojame. Kita vertus, na, toks požiūris, kitoks galbūt požiūris į knygą, na, nežinau, jos tam tikras, galbūt, nežinau, preparavimas, pažiūrėjimas į jos vidų, kai mes šnekame apie knygos anatomiją, iš tiesų mums leidžia pamatyti ir knygos, įsivaizduoti galbūt knygos smegenis ir stuburą ir plaučius ir širdį, ir čia kaip buvo parodytos net chromosomos, taigi mes galime šnekėti ir apie knygos DNR struktūrą, na, ir visokias bakterijas ir virusus, žinom, tikrai susidurėm, kad, na, tie negeri organizmai gali pažeisti knygas. Ir šitą parodą, aš manau, yra puikus bendradarbiavimo pavyzdys, nes mes turime ir idėjos autorių, tai yra mums visiems gerai žinomas profesorius Osvaldas Janonis, na, Didžiulių viešoji biblioteka pareikė informacinius plakatus, o tai, ką jūs matote stenduose, jau yra Vilniaus universiteto bibliotekos turtas. Apie tai, na, iš tikrųjų apie tą mūsų turbūt bendrą projektą, jo idėją, apie tolesnį bendradarbiavimą, kurį mes matome. Aš norėčiau pakviesti tarti keletą žodžių Vilniaus universiteto bibliotekos direktorė, generalinė direktorė Ireną Klimienę. Labą dieną, mėly svečiai, gerbiamas merė, gerbiami direktoriai. Ne tik bibliotekos, tačiau ir Anykščių muziejus direktorius čia dalyvauja. Gerbiami anykštėnai, atvykote iš šiek tiek toliau, nei kad iš kurios nors Vilniaus bibliotekos ar kitos atminties institucijos. Mėly profesoriai, mielos kolegės ir mėly kolegos. Iš tiesų, šiandien smagi popietė Vilniaus universiteto bibliotekoje. Pirmiausia, smagi todėl, kad štai taip, na, žaismingai stenduose mes matome išpreparuotą knygą, taip, prilygintą žmogaus organizmui, jo kūnui, dvasiai ir aplinkai. Na, taip, vienoje vietoje koncentruotai būtent tokiu aspektu pateikta knyga, turbūt mūsų bibliotekoje yra pirmą kartą. Nepaprastai smagu, kad ši paroda yra jungtinė, tai, kaip jau minėjo kolegė Marija, plakatai atvežti iš Anykščių rajono viešosios bibliotekos, tai yra jų idėjos įgyvendinimo išraiška, o tai, ką matote stenduose, yra mūsų bibliotekos eksponatai. Tai yra tai, kas saugoma 448 metus gyvavimo metus skaičiuojam šios bibliotekos fonduose. Na ir čia aš jau galbūt galėčiau pereiti prie mūsų partnerystės, šių dviejų bibliotekų bendradarbiavimo užuomazgų. Tai už tas užuomazgas turėčiau dėkingą visų pirma jums direktorių, ir muziejos direktoriai, na, o taip pat savo kolegijai, daktariai Ingai Liepaitai, rankraščių skyriaus vadovė, kuri nagrinėdama literatūrinį Antano Baranausko palikimą, labai susibičiuliavo su Anykštėnais, na, ir draugą iš Anykščių parvežė būtent šią idėją surengti tokią parodą mūsų bibliotekoje. Šie metai yra regionų metai Lietuvoje. Taigi, nepaprastai smagu, kad pirmąjį iš regionų mes jau šiandien priimame, tai yra Aukštaitijos atstovus, Anykščius. Na, o kodėl Anykščiai mums ypatingai svarbus, galvojant apie regionų metus ir apie Vilniaus universiteto bibliotekos sukakties metus, minėdami 445 bibliotekos gyvavimo metus, mes esam
suplanavę, parengę parodą Lietuva Vilniaus universiteto bibliotekoje. Ir štai pirmoji mūsų išvyka bus, kaip tik ir bus į Aukštaitiją, į Anykščius. Šią parodą mes eksponuosime balandžio 23 dieną, taip direktoriau, jūsų bibliotekoje. Vilniaus universiteto biblioteka iš tiesų turi nepaprastai daug įdomių, retų, visai Lietuvai svarbių dokumentų. Mūsų misija yra ne tik saugoti juos, tačiau ir parodyti žmonėms, atskleisti šios turtingus bibliotekos fondus Lietuvos ir ne tik Lietuvos visuomeniai. Taigi tikimės, kad pradėdami šį bendradarbiavimą su jumis, mes ateityje atrasime daug Lietuvos bibliotekų įvairiuose miestuose ir miesteliuose, kuriuose galėsime eksponuoti Vilniaus universiteto bibliotekoje sukauptą kultūros paveldą, o taip pat juos pasikviesti čia. Tačiau jūs esate pirmieji ir aš jums dėkoju už tai ypatingai. O dabar aš norėčiau suteikti žodį žmogui, kurį jūs girdėjote iš tamsos, dabar jau šviesoje. Tai yra, na, bet kaip čia, kolega jau dabar mūsų ir bendro organizatorius šitos parodos. Tai yra, turiu perskaityti visą pavadinimą, Anykščių rajono savivaldybės Liudvikos ir Stanislovo Didžiulių viešosios bibliotekos direktorius Romas Butka. Labai prašau. Ačiū kolegė. Ponios, ponai, panelės, gerbiami kolegos, turime ir trumpą pavadinimą bibliotekos, ne tokį kremėzdišką, tai L ir S Didžiulių biblioteka. O šiaip mes jaučiam labai didelę atsakomybę, net važiuodami ir ruoždamiesi čia, kai žinojom, kad teks šią parodą pristatyti Alma Mater rūmuose. Kaip pavyko ją parengti, koks įspūdis jums susidarys, jūs kiekvienas turėsit savo nuomonę. Galbūt sužinosim ir ją mes balandžio antroji pusė, kad atvyksit pas mus į biblioteką. Biblioteka yra moderni, šiuolaikiška. Kovo mėnesį, tik 2 metai, kai mes esame įsikūrę naujose rūmuose, suteiktas Liudvikos ir Stanislovo Didžiulių vardas todėl, kad mums pasirinkti buvo šį vardą labai lengva. Liudvikas Didžiulis 19 amžiaus antroji pusė, 20 amžiaus pradžioje buvo didelis lietuvybės skleidėjas, knygnešys, tautosakos rinkėjas, surinkęs tuo metu didžiausią Lietuvoje lietuviškų rašmenų knygų biblioteką per 600 pavadinimų. O jo žmona Liudvika Didžiulienė, slapyvardė žmona buvo, tai vis tik tai pirmoji yra moteris rašytoja, parašysi pirmą apsakymą lietuvių kalba. Bibliotekoje dirba apie 60 darbuotojų, nes turim dar 24 filialus kaime. Veikla nieko neįsiskirinti nuo kitų viešųjų bibliotekų. Galbūt tik tuo, kad mes galim pasigirti savo amžiumi, tai yra 110 metų kaip viešoji biblioteka, ir 80 metų kaip valstybinė viešoji biblioteka. 1938 metais tarpukariu buvo didelis kultūrinis vajus, kai švietimo ministrės įsakymu pradės teiktis pirmosios valstybinės viešosios bibliotekos. Mes tą raštą įsakymo kopiją turime, saugome, kur esame įrašyti atskirą eilutę, steigiama Anykščiuose viešoji valstybinė biblioteka. Ir aš labai džiaugiuosi, kad joje dirbu, nors specialybė toli-toli nuo knygų ir bibliotekos, bet stumtelėje dalyvauti konkursė mano dukra, kuri yra baigusi Vilniaus universitetą, bibliotekininkystė. Tėtis sako, koks įdomus darbas.
Koks pažintinis darbas, kiek susitikimų, kiek kultūrinių renginių, o knygų, knygų visam gyvenimui jis dar anūkams užteks skaityti. Ir iš tiesų jo žodžiai įsipildė. Labai įdomus darbas bibliotekininko. Ir seniai reikėjo pakeisti senąją sąvoką apie bibliotekas ir apie bibliotekinį darbą. Biblioteka jau nebe ta, kaip muziejaus prižiūrėtoja mezganti senutė. Biblioteka jau seniai tapo informaciniu intelektualiu centru, kur žmogus ar jaunimas ar jaunosios šeimas atėję gali praleisti ne tik laisvalaikį, bet ir susipažinti su begalė duomenų bazė, pasimti knygą periodinį leidinį, tiesiog paprasčiausiai praleisti laisvalaikį, padiskutuoti, pasikalbėti. Užtenka vien ir to. Aš daug nekalbėsiu apie Anykščius. Tas pats būtų panašiai kalbėti apie Anykščius, kaip kad jūs įtikinėt, skaitykit ir pajuskit didelį skaitimo malonumą, būtų akibrokštas jums. Aš jūs gerbiu. Bet apie Anykščius galbūt iš kito kampo truputį galės papasakot mūsų meras, kuris mėgsta staigmenas. Mes iki pat galo šiandien nežinojom, ar jisai atras laiko atvykti pas mus. Ir savo atvykimu mus nustebino eilinį kartą ir apie Anykščius šiuolaikiškus modernius jisai galbūt truputį ir papasakos. Taip, kad atslūgo mums nervinė įtampa, mes vaikščiojom po universiteto rūmus pakeltą galvą, užrietę nosis, jaučiamės jau nebesvečiai, o kaip direktoriai sakė, galbūt ateityje pasirašysim bendradarbiavimo sutartį. Mes labai tikėtumėms iš universiteto metodinės pagalbos, idėjų, kaip vis tik tai turėtų vystytis ateityje, į ką pavirsti bibliotekos, nes dabar kol kas veikla dar yra tasa to sovietmečio. Tai ačiū labai, kad priėmėt ir jeigu patiko, tai paplokim mūsų ambasadoriai universitete Ingai.